Labas vakaras visiems, sveiki prisijungę į Alliancium organizuojamą tiesioginę transliaciją santykių tema. Šiandieną bus toks įdomus vakaras. Prieš jūs aš Alliancium ambasadorius Astijus ir paprašysiu pradžiai parašykit, ar matot, ar girdit, ar viskas gerai su mūsų transliacija. Taip, tai trumpai papasakosiu, kas šiandien mūsų laukia, tai prie mūsų prisijungs savigdos treneris Jevgenijus Černyš. Esame paruošę jam klausimų. Mūsų vakaro bendra tema yra, kaip antra pusė įtakoja mūsų gyvenimo rezultatus ir kaip mums sekasi. Tai apie šitus dalykus ir pakalbėsime. Tai laukiame jūsų prisijungiant, laukiame jūsų komentarų, klausimų, aktyvumo. Taip, matau, Viktoras Lašo, labas. Labas, Viktorai. Parašykit, prašau, ar girdis, ar matos, ar viskas tvarkoje. Ar nėra kažkokių incidentų. Taip, matau pliusiukus iš Raimondos. Labas, Raimonda, puiku, viskas gerai. Džiugu. Taip, tai kaip ir sakiau prieš tai, kalbėsime šiandien santykių tema. Uždėkite šypsenėlę ar laiką, širdelę, ar kas jums patinka ant šios transliacijos, pasidalinkite ją su savo draugais ant savo sienos ar kažkokiose kitose socialinėse erdvėse, kur jūs naudojate, ar Facebook, ar LinkedIn, ar Twitter'į, ar kažką kitą. Tai taip, pasidalinkite tuo, ką žiūrite patys, kuo naudojatės, kas teikia jums naudą, malonumą ir yra įdomu. Mes įpusėjome mėnesį ir visą mėnesį mes kalbėjom tokį vyrišką temą. Apie vyriškumą, apie testosteroną, apie visus kitus dalykus, kaip vyrus įtakoja moterys, kas vyksta su mumis šitam pasaulį, kaip mums čia sekas kovoti ir kariauti, turėjome netgi keletą uždarų transliacijų, kurios buvo pakankamai karštos, netgi sakyčiau. Buvo ten visko ir nuotaikų sviravimų ir keiksmažodžių netgi. Tai tokia buvo susirinkus vyriška kompanija, tai pasikalbėjom iš pėties. Žodžiu, kur aš vedu? Liko savaitę laiko, kitą savaitgalį, jau kitą šeštadienį prasideda mokymai, tikro vyro charakteris. Tai mokymai tik vyrams, specialiai paruošti jiems apie vyriškumą, apie sąlygas, kokias būtų, kokias pasiekmes išprovokuoja, tam tikrų dalykų laikymasis arba nesilaikymas. Truputį yra apie moteris, kas ta šiuolaikinė moteris, kaip jinai prisitaikė šitam pasaulį, vyrui kaip uždirbti pinigus ir daug visokių kitokių dalykų. Tai įdedu į komentarus nuorodą, mokymai skirti tik vyrams, kaip ir sakiau. Tai kam aktualu jungitės, nes mokymų kaina vis kinta. Tai žinokit, kas pirmieji gauna geresnį pasiūlymą, na, dabar jau turim, ką turim. Tai bet kokiu atveju mes turime vieną labai gerą dalyką savo transliacijose tokiose, susitikimuose mes visą laiką darom kažkokią akciją, kažkokį pasiūlymą, vis kažką jums sugalvojam. Tai šiandien irgi tai bus, bet aš norėčiau pasakyti tokį įdomų dalyką. Noriu, kad komentaruose, vat, jeigu jums kažkas yra įdomu iš to, ką mes kalbame, ar tai yra šitas vyrų mokymai, ar kažkokios mintys, ar dar kažką parekomenduos Jevgenijus. Dar turėsime čia tokių įdomių dalykų, kalbėsime apie santykius, tai yra įvairių temų santykių, apie santykius įvairių mokymų. Tai visą laiką galite parašyti komentarą noriu ir tai bus indikacija, kad jums tai yra svarbu, tada galima su jumis susisiekti, pakontaktuoti ir padiskutuoti, kas būtent jums kelia nerimą ar kažkokią problemą turite, norite įsispręsti. Žodžiu, mes parekomenduosime jums
savo žiniomis geriausią produktą, kuris galėtų jums padėti. Tai va, nedvejokite, nebejokite, visą laiką galite rašyti komentare noriu. Ir tokiu būdu mes galėsime su jumis sukontaktuoti ir padėti jums įsirinkti geriausią turimą produktą. Gerai, na ir šiandien dar turėsime vieną įdomų pasiūlymą, bet jis bus truputėlį vėliau, kai aptarsime šio vakaro temas. Ir būtent pagrindinė tema yra apie tai, kaip antra pusė mūsų įtakoja. Ir kas su mums vyksta, ar jinai mums padeda, ar nepadeda, kaip gali būti santykiuose, ar reikia palaikyti viens kitą, ar reikia nepalaikyti, o prieštarauti kažkaip, įvairių dalykų. Tai kviečiam būti aktyviais, dalyvaukite aktyviai, rašykite savo situacijas, klausimus, visą laiką norisi maksimaliai jums padėti ir pagelbėti. Gerai, na, mes pradėkime mūsų diskusiją, kviečiame Jevgenijų. Labas, draugai. Sveikas. Ryšys geras, viskas ok. Taip, aš girdžiu gerai, viskas tvarkoje, atrodo. Liuks. Pasidalinot, laikus paspaudėt, o tai mes čia stengiamės dėl jūsų, o jūs kažką padarykite ir dėl mūsų. Tai iš jūsų laikas ir pasidalinimas. Nu ir komentaras būtų gerai. Taigi, labas vakaras, draugai, labas Astijau. Apie ką mes šiandien, apie turbūt kažką vėl svarbaus. Mes čia jokiais neužsiemam, keičiam žmonių gyvenimus geresnio pusę. Taip, Jevgenijau, tai mūsų tema šio vakaro yra, aš ją įsidedu į komentarus, kad žmonės matytų, kaip antra pusė įtakoja mano gyvenimo rezultatus. Mes turime keletą potemių, turime klausimų tau ir kai visada gal norėsime pradėti nuo kažkokio įvado tą temą. Tai kaipgi yra su tuo mūsų antrom pusėm? Kad aš norėčiau gal taip paklausti. Lygtais atrodo, kad įtakoja, nes mes gyvat kartu gyvenam, bet ar gali būti va toks santykis gal, kad nedaro įtakos, pavyzdžiui, žmona vyrui arba vyro žmonai visiškai? Ne, tai aišku, negali būti, tai nerealu. Tai yra, nu tiesiog, nu, sugalvokit, man duokit pavyzdį, kokį, kad jūs atsikeliat ryte, išeinat, tarkim, grįžtat, nežinau, 8 vakaro, einat miegoti ir tai yra nėra įtakos. Žiūrėkit, labai įdomiai. Įtaka tai yra tai, kaip žmogus su mumis elgiasi. Ir jeigu jis niekaip nesielgia, tai irgi įtaka. Jokių poelgių. Reiškia, nu pavyzdžiui, ne, jeigu žmogus, tarkim, įsivaizduokim, ne, žmogus sako, nu, aš toks esu toks. Vienišiaus tipo, santykiai man svarbu, aš vat myliu tave, bet man nereikia nei patarimų, nei buvimo kartu dažno. Man užtenka vat po darbo, ten grįžom, pavakarinėjom ir viskas. Aš toks. Tai pagalvokit dabar, jeigu žmogus yra žmogų, kuris atitinka jo norus, jis sako, antra pusė nesvarbu, tai yra vyras moteris, sako, man taip pat, tai įtaka bus teigiama, tinkama tam žmogui. O kitas žmogus gali būti kitoks ir sakys, ne, man reikia ten apsigabinimų, daug laisvo laiko, ten bla bla bla, kalbėti apie vaikus, ten būti ir taip toliau, ne. Tai bus neigiama įtaka. Ne vienas iš jų, tarp kitko, nėra blogas. Tai reiškia, įtaka visada bus. Ir aš jau nekalbu apie kažką tai emocinį, dvasinį, tokias gilesnės. Aš kalbu net paprastai primityviai ir čia faktas, ne, kad tai vyksta. Todėl ir sakoma, kad jeigu tu net nieko nedarai, tu darai. Jo, tu, nu, jeigu net nedarai. Ne, tai tas pas ir čia. Reiškia, mes turim būti labai, labai grįžti toje atrankoje arba labai giliai mąstyti per save. Kaipgi įtakoja mane artimas žmogus, kam įtakoja, nes žmonės dažniausiai gyvena ir galvoja, nu, tai čia nieko nedaro su manimgi, mane čia nežinau, neverčia nieko daryti, ne, aš kaip ir laisvas, bet viskas yra smulkmenos, reakcijos, jūs žinote, dabar žiūrėkit, jums duodu testą, visi, kas turi antrą pusę, turėjot, nesvarbu, nu, vis tiek suprantat, kas yra, vat dabar padarykit taip, kaip jūs turėtum, ne dėl kito žmogaus pasielgti, o jūsų poelgis dėl kažko kito, ne į žmogų tą. Čia vyras, moteris, jo, dėmesio. Nu, padarysit testą ir suprasit.
Aš jūs prodysiu, kaip ir kas yra įtaka, neličiant jūsų. Tai yra, nereikia prie jūsų lies, nereikia jums nieko sakyti, žiūrėkit. Aš tai irgi galiu pabandyti. Visi. Galvoj tik įsivaizduokit, reiškia, kas yra su antra pusė, jinai ir sėdite, nežinau, šalia, arba jinai galbūt net darbe, nesvarbu. Buvusi antra pusė tinkama, ne? Ir jūs dabar, ką jums reikia padaryti, kad jinai būtų patenkinta ar patenkintas? Nu, antra pusė patenkinta, ok. Reiškia, jūs žinote, ką reikia padaryti, kad ją, kad ta antra pusė patiktų. Dabar, o ką reikėtų tokio padaryti, kad jinai tikrai to nepriimtų? Ir visi turėsit tai. Aš dabar nelyginu gerai blogai, bet turėsit. Kad jeigu aš šitą padaryčiau, ten nežinau, išeičiau į žygį su draugais neatsiklausęs. Aš dabar nesakau, kad taip reikia elgtis, bet faktas, va tai yra įtaka. Jūsų neliečia, jums nieko nesako, jums net nežino, o įtaka vyksta. O yra santykių, kur gali gal išeiti su draugais ir nesakyti. Ai, žygiu, aš jau miške čia einu, gerai, nu, okei, tai viskas tokio. Tai yra įtaka. Įsivaizduokite, kaip svarbu, kokie žmonės mus supa. Suprantat? Ir čia ne taip, kaip jūs galvojate. Nu, aš žinau, kai jis pagalvos, tai yra įtaka. Ir jinai nulatos, 24 valandas į parą. Jinai nulatos. A įsivaizduokit, va tokie va niuansai, kur jūs nesuvokiat protų. Nu, logiškai. Jūsų gi nestumdo, neuždaro durų ir neišleidžia iš namų, ne, kaip pavyzdys. O jūs nenorite išėti iš namų. Tai įtaka. Ir va taip mes gyvenam tarp tos visos kitų žmonių įtakos. Ir, aišku, sunku apibūdinti dabar taip, mane čia labai kontroliuoja, čia man kenkia, užsidirbti pinigų, ar būt laimingai, ar ten kažkas. Labai sudėtinga. Iš tikrųjų, nu, taip, pamokymuose aš mokinu ir kas, mes šiandien turėsim kažkokį super pasiūlymą, žinau, čia parašiu jums, ten super kažkokią kainą, ten, nežinau, čia turbūt kalėdos jau prasidėjo, įvada tokį į santykius, ten 5 valandų tokie mokymai yra stiprus, tai iki 12 valandos bus ten kažkokia ten 60-70% nuolaida. Tai ruoškite tos mobiliakus pirkti, nes tik iki 12 bus. Tai suprantat, an kiek yra svarbu. Ir dabar pasakykite, jūs galvojate, nu pasakykite, kas va tas žinojo. Ne taip giliai, o iš tikrųjų labai paprasta. Ką aš jaučiu, ašgi mokinu santykių, ką aš jaučiu, ką aš noriu daryti, ko aš nenoriu daryti. Šalia, nu arba kada tie žmonės yra mano gyvenime. Ups, o jeigu į 50. Ir va taip mūsų gyvenimas arba kyla, arba ridenasi. Kas nori sutvarkyti savo gyvenimą ar savo aplinką, kad kiltų? Parašykite aš. Man įdomu pažiūrėti. Astiu. Geras. Arba rašykit noriu. Noriu geriau, taip, noriu geriau. Taip, aš pagalvojau apie, kaip tu sakėjai, žygį, tai va, tai 3 parų naktinis žygis. Išėjau savaitgaliui, nu, tai. Jo. Turbūt būtų įdomu grįžti paskui. Jo, ir žiūrėkit, čia nereikia galvoti, kad turi būti kažką trapusė, viską leis. Ne, nu tai palauk, jūs nesvetimas žmogus, bet pagalvot idėją, aš daviau jums pavyzdį, kur visi galės pamatuoti. Reiškia, yra tokie, kur jūs negalit pamatuoti, o jie vyksta su jumis. Tai yra viską galit pamatuoti. Jeigu žinotumėte tai, ką aš suprantu, tai jūs viską galėtumėt pamatuoti. Ir jūs galite tą išmokti. Bet reikia mokintis. Tačiau laukite pasiūlymo. Bus už 20 minučių. Taip, tai matau komentaruose žmonės rašo, jog nori, nori geriau, puiku. Ok, tai einam per temas, ne turbūt? Taip, viena iš potemių tokių, kurie paprastas labai klausimas, iš tikrųjų, vat, kada santykiuose jaučiamės laimingi? Arba aš laimingas? On kiek giliai atsakinėti? Nes tos visos tiktokinės frazės, žino, ten 30 sekundžių, ten taip, anai, visi, wow, ką su to daryti? Kaip interpretuosit? 99% klaidingai interpretuosit, ką sako tos frazės, citatos, aš tiesiog žinau. Jo, mano gyvenimo dalį didelį sudaro tai, aš kaifuoju nuo to, kad yra, man nerealiai patinka, tai yra analizuoti, mokytis, kiekvieną dieną mokinuosi, žiūrėkit. Kaip plačiai atsakinėti esu? Kiek duosi laiko? Kiek tiemų yra? Mikrofonas.
Keturias temas turim. Tai... Nu, tai gerai, tada 10 minučių, gerai, pažiūrėsim. Nu, maksimum 10 minučių. Gerai, dar kartą pakartok, tada klausimą, kad būtų visiems. Taip, kada santykiuose jaučiuosi laimingas? Reiškias, mes akivaizdu, kad žmogus laimingas tada, kada viskas vyksta, kaip jis nori. Paprasta. Bet tie norai priklauso nuo jo aplinkos ir taip, kaip jis yra suformuotas. Suprantat, ne? Tai yra, nebūtinai yra gerai jam ir jo aplinkai. Jo šeimai, valstybei, nesvarbu. Nebūtinai, bet pirminis dalykas. Atitinkamai santykiuose taip pat. Žmogus jaučiasi laimingas kada kitas yra toks, koks jis nori, kad jis būtų. Dabar, ar tai būtinai padarys santykius gražius, gerus, ar būtinai tai yra gerai? Suprantat, ne. Tada pagalvojam, bet jeigu pas mus taip, nu, taip susiklosti, taip įlikta, mes egoistai, mes norime, kad būtų ir taip toliau, tarp kitų, kad tas noras nebūtinai dominuoti ir vers. Kiti sako, aš nenoriu atsakomybės, aš esu ten, nu, jeigu apie vyrą kalbėti, aš kažkoks ten, nu, ten beta, nu, man reikia valdingos moters, jinai ten pasakys, spręs, aš tai toks papras, man tai kalaus, yra įvairiai. Tai irgi noras, kad būtų kaip jis nori. Ir tada jis, nu, laimingas, nes jam nereikia ten atsakomybė, nereikia mamutų medžioti. Jo, ir taip toliau. Kadat kaip ne taip paprasta, ne? Atrodo, nu, aš esu va toks. Daug žmonių taip sako, aš esu toks ir reiškia, bet todėl žmogus taip suformuotas, tarp kitko, tame nėra nieko blogo, ne? Jeigu mes, mūsų norai, tikslai, svajonės yra naudingos visiems. Akivaizdu, ne? Visiems. Ne tai kaip nori kiti, bet naudingos visiems. Uždirbti milijoną sukuriant darbo vietas arba kažkokį kuriant produktą, tai yra naudinga visiems. Ne, pavogti milijoną, nu, naudinga atsit man, nu, tam, kas pavogi, ne? Tai reiškia, mes norime būti, mes laimingi tada, kada viskas vyksta, kaip mes norime. Toliau, reiškia, santykiuose mes irgi tai projekciją padarom santykius, kad irgi, aha, nu, vat aš noriu, kad moteris būtų tokia, aš čia tau vadovauju. Arba vyras būtų man čia, jisai nepaaiškins, va, žyginiai išeis man čia nesiklaus, nepasakęs prieš 3 mėnesius. Nu, kaip pavyzdys. Jis negali pasakyti man šiandien, kad aš nusprendžiu su draugais, eiti vakare žygniu, ir va tai jums patinka. Bet čiagi yra traumuojantys santykiai. Kodėl? Nes mes nenorim įsiaiškinti, kas yra žmogus, koks skirtumas lyčių, kokia žmogus psichologija, psichosomatika, fiziologija, ne? Kokie jo poriai, iš ko susidaro žmogaus laimingo, pilnaverčio žmogaus gyvenimas, kad yra santykiai, yra draugystė, yra realizacija, yra relaksas, polsis, fiziologija, biologija, taip toliau, taip toliau. Mes nenorim to įsiaiškinti, nes niekas to mus nemokino, kad tu turi pažinti save, nu, niekas, dabar mes patys mokinamės, tiek metų, ne, aš va tik iš šiol taip mokinuosi, nu, an kiek neteisingai įvedė, ne, mus, kad mums reikia dabar visą tai suvokti. Ir jisai to nedaro ir atitinkamai jis pritraukia ta, kuri kompensuos jo trūkumus. Tai yra, nu, sulimpa. Suprantat, vienas, pavyzdžiui, koks nors ten grubus, tai suras moterį, kurią ten reikia, nežinau, skriausti. Arba moteris kokio nors ten valdinga, jis sako, man čia nieks nepaaiškins. O va šitas berniukas toks manęs klausys, viską darys, man patinka. Tai yra, reiškia, žmogus nedirba su savimi, mano, kad jis yra idealus, viską, ką jis supranta, moka ir nori, tai yra 100% tiesa ir yra nauda visiems. Ir jis, aišku, randa tik tai tokią antipodą, tai yra ta žmogų, kuris, nu, aš jau tik pasakiau, jūs supratote, ne? Pliusas minus arba minusas pliusas. Kodėl, kaip aš priejau prie tokių išvadų? Nu, tai aišku, statistika, skirybų, jo, ir taip toliau. Nu, tai akivaizdu, ir galvoju, o kodėl? Tai vat pasirodo, toks tokį netraukia. O traukia tas, kad kompensuoja mano, nu, nežinau, aš sakau, gyvenimo patirtus smūgius. Nu, žinot, kaip ten, menulį pažiūri per tą teleskopą ir ten nuo meteoritų duobės. Ir pas mus irgi. Ir mes pritraukiam va, tą puselę, kuri va, užpildys mūsų tos trūkumus. Tai yra neadekvatumą, kažkokį blogą įsivystymas ir taip toliau. Nu, visus tos dalykus, kurie mes. Ir mes bandom kompensuoti. Tai yra mes neadekvatus. Žiūrėkit, kaip reikia daryti. Nu, va, tose mokymuose aš darau įvadą. Ten 5 valandos mokymų, bet temos labai stiprios. Žiūrėkite. Žmonės turi apjungti, kas pas jūs traukia. Žiūrėkit, kokios žmonės teisingai traukia vienas kitą, kuris apjungia tikslai bendrai. Bet, nu, suprantat, ne? Kaip tai, nu, identifikuoti, supras? Nu, taigi darbe. Nu, tai kažkokia tai darba, yra kolegos, ką jūs darot?
Dirba darbą ir gaunat už tai atlyginimus. Jūs apjungia tikslai. Bet santykiuose, ne, nu, sakykime, ten tikslų niekas nenori kurti ir mes automatiškai pritraukiam, nu, tą, kuris kompensuos mūsų tos visus trūkumus. Ir dėl to atsirado ten tu mokymai, kad kitas yra veidrodis, ten tavęs, aiškas, jis parodo tai, kas tave reikia keisti. Nu, iš esmės taip. Nu, bet čia aš paprašiau paaiškino, be visokios ten karmos, mantros ir taip toliau. Paprašiau, iš tikrųjų taip ir yra. Aš despotas pritrauksiu tas, kas nori paklausti. Ne, suprantat, aš noriu maksimaliai viską, nežinau, ten rūpintis, aš pritrauksiu tokį žmogų, kuris ten sakys, jo, viskas spręsk už mane. Jeigu aš koks nors noriu, kad būtų lygus man, aš pritrauksiu tą, kuris būtų ten lygus man ir bus ten partneris, darysim taip viskas kartu. Tai yra visiškai koks aš suformuotas, bet, nu nežinau, baisus 90% turbūt procentų žmonių suformuoti neteisingai. Kodėl? Nu, mes matom pasaulį. Jie neblogi, bet jie nenori dirbti su savimi. Nenori suprasti šitų dalykų. O jie svarbus. Santykiai yra svarbus. Todėl protingis žmonės sako, meilės nėra, kvailys sako, o, meilė yra. Nėra, nu, kaip tokios, kaip meilės nėra. Tai yra aistra, kuri po 2-3 metų dingsta. Ir tu pamatai kažkokį tai baisų žmogų, kaip aš esu tavim buvau. Ne, kaip sako, ne. Kaip ten, vedžiau princesį, įsiskiriu su ragana. Arba vedžiau nuostabų vyrą, įsiskiriu su ožiu ten kokiu nors. Ne, tai kas čia atsitiko, ne, per tos ten metus. Tai yra buvo visiškai skirtingi žmonės, kurie neturėjo bendrų tikslų, vizijų, svajonių, jie netiko viens kitam, nes jie nebuvo panašus. Jie buvo absoliučiai skirtingi, jos pritraukė, sutraukė, turbūt pasakyti, sutraukė. Tai va. Astiu. Taip, iš tikrųjų labai įdomu. Ta puselė, vat aš noriu dar pagvildant tą temą gal. O tai mes tokie, kaip čia gaunasi, tada vat, kaip tu sakai, papildom viens kitą, o jeigu tas žmogus, tai paskui mes ir prisirišam dėl to, kad jis pildo, papildo mūsų, tas, nu, mes ieškom, kaip čia gaunasi. Ne, matai, kaip yra, papildo, vienas kitą gali papildyti, vienas kitą, tai yra klaida, vienas kitą papildo nepilni žmonės, nepilnaverčiai žmonės. Nepilnaverčiai, jau galima taip sakyti. Jie papildo. Suprantat? Ir tai yra problema. Reiškia, aš bailus, tai man reikia kažkokio agresyvaus. Ne? Arba aš toks. Suprantat? O žmogus turi susitvarkyti ir būti pilnas. Ir tada jam labai sunku sueiti su kažko nepilnu. Bet jeigu jis eina su pilnu, dėl ko? Žiūrėkit, nu, kaip sunku, ne? Dviem realizuotiems augusiems žmonėms, kurie pasitikė savimi, yra adekvatus sukurti santykius. Kodėl? Neturi laiko. Ką? Ne. Neturi laiko. Ne, kaip tam anekdote, ne? Papasakusia apie idealią moterį paskui. Nu, čia istorija tokia realiai. Kaip vienas vyras ieškojo idealios moters. Visą gyvenimą. Iki 100 metų papasakusiu, priminko. Žiūrėkite, tai yra esmė. Čia, ne, žiūrėkite, apkitko, va tokie tik žmonės turi kur santykius. Nes jie duos pasaulio nuostabius kūrinius, nuo vaikų iki ten idėjų, projektų, ten ir taip toliau. Žiūrėkite, bet pas mus nepriimta tai. Mes atėjome iš senovės, kur mes nebuvom lygus. Nu, vyrai, moteris, jo? Mes nebuvom lygus. Mes buvom pilnaverčiai, jo, bet buvo pilnavertė moteris, nu, sakykime, kuris sėdi prie podų, pilnavertės vyras, kuris medžioja, gina, ten kariauja ir taip toliau. Tai buvo pilnavertės asmenybės, bet jie, nu, suprantat, ne? Jie turėjo vieną tikslą išgyventi. O per pasaulį mes, kai keičiamės dabar, nu, betvarkė. Ne? Ir aš tik pratęsiu, kad kodėl du pilnaverčiai, pilnyje, nu, realizuoti, suvokinti save, nu, nuostabų žmonės negali būti kartu, nes jie nesupranta, nes jie vadovaujasi, ko? Senų santykių modelių. Tai yra, kad turi sulipti, kur mes kompensuojam vienas kitą trūkumus. O čia trūkumų nėra, tu negali sulipti, sakyti, nu, kam man turi reikalingas, jeigu pas mane viskas gerai. Ir jie nesupranta to dalyko, kad jie turi, jo aistros nebus, nes aistra yra, nu, tai yra neįsivyščiusi žmonių, nesamoningų žmonių, ne, kurios užplūdo reakcijos. Aš kalbėjau apie tai daug kartų, kad mūsų smegenys sukuria mūsų dopaminą, jeigu mes per akis pamatom tai, ką mes suformavo mūsų susalinis, kaip raida, seksualinė raida, 5 metų, kokią mes moterį matėm, mums duoda, smegenys duoda endorfinus, ne, tam, kad mes įsimylėtume. Nu, čia psichologija. Vaikų, čia nu, ne problema pasiskaityti. Supratot. Ir dėl to tie žmonės sako, aš pilnavertis realizuotas, man nieko nereikia iš tavęs, tu mane kompensuosi nieko ir ta, tai ką mums būti?
Ir jie dažniausiai vienišiai, o jie iš tikrųjų turėtų atsigręžti ne vienas į kitą, o į tikslus bendrus. Tai yra kaip bendraminčiai, ne, vat mes čia bendraminčiai, mes užsiimam savyugdą, mes norim tobulėti, mes norim daugiau, nu, aš vat, jo, visada matau komentaruose, kad. Tai va čia yra tikslai vienodi. Tai va, jeigu tikslai vienodi ir pilnaversi žmonės, tai yra kosmosas, įsivaizduokit, jokių traumų, jokių konfliktų, jokių pykčių, bet tai yra sudėtinga, nes jie irgi negimė tokie, o dažniausiai jie susiformavo, ir jie jau tie raistrai, ir jos išdavė, ir jie ten išdavė, ir jie pykosi, ir skyrėsi, jie tą patyrė. Ir net jie kaip gyvenimas jos sušūkdė, ar jie sąmoningi, vis tiek jie, nu, ilgis jie taip suformuoti, dėl to jiems labai sudėtinga. Tai va čia va tokia dilema. Aš tikiuosi, nu, mūsų civilizacija per kokius 5 metus, 7 greičiai dabar labai didelį įspręsiją ir vis daugiau sąmoningų žmonių, kurie atrodo, man nereikia tavęs. Nei moterį, nei vyrų, nereikia, o kam? Ja, dar čia man reikia, nu, pataikauti, prisiderinti, kam man reikia? Jie supras, kad nėra kito kelio būti laimingu, kol nesurast irgi pilną žmogų, bet turėti vienu tikslu ir tada kartu eiti tenai. Tai yra nuostabu, įsivaizduokit, kaip yra nuostabu, kad jūs sutarėt, kada pas jūs viskas ok, jūs viską adekvačiai darot. Vau. Wow. Bet dar reikia daryti kito. Aistė. Ačiū, Evgenijau, draugai. Ką, kokios mintys pas jūs galvoje sukasi, parašykit komentaruose, pasidalinkit. Kaip taip, jums? Kaip manote, taip. Jo, kaip jums atrodo, kaip atrodo ta ideali pora, kas čia per padaras? Jo, kaip jums atrodo, turėtų atrodyti idealų santykį ir ideali pora? Ir prašau, parašykit ir daugiau tekstų. Ne problema, o aš papasakosiu anekdotą. Nu, istorija. Anekdotas istorija. Žiūrėkite, reiškias, gyvena vienas toks vyras. Ir jisai, reiškias, gyveno ten 95 metus jau. O buvo taip, kad jis iškojo idealios moters. Jis ieškojo, ieškojo, nevedė, nieko, ir jis ieškojo, visi žinojo, visi sako, nu ką žinau, kažkaip. Nu ir jis toks buvo, toks ir kaip ir protingas, išmintingas, sėkmingas žmogus, nu ir gyveno savo tą šokį gyvenimą. Ne? Bendravo, nebuvo kažkoks atskirilis ir gyveno, ir jo 95 metų. Ir jis miršta. Ir ateina ten jo draugai visokiai įvairūs, ten giminės, ateina, sako, dvargi tu vis tiek jau miršti. Nes visą laiką, kai klausdavo, nu, ten radai savo tą ten tobulą moterį, idealią moterį, jis taip nušiai supsiodavo ir nieko neatsakydavo. Ir taip 95 metus. Ir todėl jam tapo įdomu. Ir sako, tu jau mirsi toj viskas. Sako, tu gali mums pasakyti, kaip yra iš tikrųjų. Sako, tu taip ką ir neradai jos? Sako, dėlios moters. Sako, kodėl? Sako, radau. O tu kaip? Sako, tu radai ir ką? Sako, matot, sako, jinai tai ieškojo idealaus vyro. O tu toks nebuvai, ne? Dažniausiai, mesgi nebūnam idealus. Tai va čia toks anekdotas su tokio, ne? Jo, nėra idealių. Ir mes neidealus, ir kiti neidealus, bet mes turim suprasti, kas iš ko susideda. Tai yra, nu, tai vien, žiūrėkit, nu, santykiai tai yra būtina sąlyga, nu, turėti santykius, būtina sąlyga laimė. Jo, tai yra labai, turbūt didžiausias procentas. Nes, tarkim, yra kažkokia 100%, iš ko susidaro. Jo, tai santykiai turbūt toks dominuojantis procentas, didžiausias procentas iš tų 100. Ten, aišku, yra draugai, realizavimai, nu, visi kai dalykai. Bet. Tai va, Astio. Taip, iš to, ką tu prieš tai kalbėjai, žmogui iškilo klausimas, nematom vardo, tiesiog vairą matom kažkokį ratą. Tai galima sakyti, jog aš tai negalima sakyti, jog aš turiu antrą pusę. Nu, taip, tai aišku, ne. Nu, kaip negalima, tai gal pas tave antrą pusę tokia yra pusė. Su baimėm, nerealizuota ir taip toliau, ne? Tai reiškia, reikia sakyti, celą, nu, visą. Taip, nu čia toks. Su jumoru, bet yra ir tiesos. Ja. Maža programėlė kažkada atsinešta, ne? Mhm. Gerai, pereikim nuo poros prie šeimos. Ir pat vieną iš tokių klausimų sirašėm, kaip veikia šeimos programos. Kas čia yra per daiktas? Nu, čia trumpai aš daug apie tai išneku. Ne. Nu, programos yra tai, ką mes, aišku, aš tai įsivydus ABC, ten išmokinu jūs, kas praėjo, žinot, ne, kaip jas surasti, identifikuoti ir išjungti ir iš savo gyvenimo pašalinti. Aišku, todėl reikia žinoti, ne, aš dabar pakalbėsiu abstrakčiai. Iš esmės, programos yra taip, kad mes elgiamės automatiškai.
Ir dabar žiūrėkite, kiek yra, nusakym, kiek to auklėjimo mūsų tėvų reikalinga mums dabar šiuolaikiškam gyvenime. Aš jeigu kalbėt dar pakeikiu senelius, iš esmės. Aš dabar neatmetu ten išminties, kad reikia žinoti, ten pagarba. Nu, suprantam visą tai. Bet kiek reikia, jūs turite suprasti, aš duodu tokį gairės, pagalvoti, kad ar kiek pritaikytina tas mąstymas, tie polgiai, reakcijos į situacijas, į problemas, reakcijos į svajonės, tai turiu, jūs praktiškai nepritaikytinos, net tėvų, nes labai greit keičiasi pasaulis, net tėvų nepritaikytinos. Atitinkamai, jeigu jūs klausot jų, o jūs norit, nenorit, jeigu jūs bendraujat, nuolatos, taip toliau, o jie, aišku, nori su jumis ir bendrauti, ir vadovauti, ir aiškintis, ir lysti jūsų gyvenimą, pasakykit, pas ką taip nevyksta, nustepsiu. Jo, iš esmės, nu čia dėl kitų priežasčių, bet jūs įtakoja, o jūs netinkama šio laikiškam gyvenimui. Suprantat? Netinkama. Tai tinkama jūs turite būti labai labai grįžti tiems patarimams, stebėti tos polygius kažkokius, ne, tai yra, jie netinkami šiam pasaulyje. Tiesiog tai su visą pagarbą tėvam, o ypatingai dėdukam, seneliam, ne, jeigu kas turit, ne, tai su pagarba. Nu, suprantat, ne, yra dalykai, kurie veikia, o yra dalykai neveikia. Kam tampytis tai, kas neveikia, ne, suprantat. Ir tai, taip pat ir programos, įsitikinimą, auklimas, jis neveikia, nebeveikia dabar, jis įsikenkia, jis nefunkcionalus šiame pasaulyje. Ir todėl reikia su to dirbti. O baitų, nes tai yra prieštarauti tam, kas pas jos yra norma. Kad, nu, aš kalbu, aišku, dabar ne apie 16 metų ten, jo, vaikus, kur dar tėvai jauni, aš kalbu, nu, mūsų amžius, 30, 40, 50 metų, tai jau kur jau, suprantat. 100% veikia, galiu pasakyti, iš savo asmeninio dalyko gyvenimo, tai yra tokia įdėkta, kur neišmes, gal dar reikės, gal dar panaudosi, reikia taupyti, kur suprantinti tokie dalykai, kur nežinau, ten telefonas kažkoks senas, kur tu jau tikrai jau nepanaudosi, nesvarbu, kai jis veikia, bet jau, nu, jis jau paseno, žinai. Ir va tokie yra pastebi irgi pas save, kad yra iš kur jau tie, iš ten ir įdėkta, iš kažko. Taip, ir jeigu net nėra, jie vis tiek jūs, jeigu programos, įkinimai, tai jūs turi su jais dirbti, atsikratyti jų, tada gyvenimas bus šiuolaikiškas. Nes į praeitį negrįžiu. Važiuom toliau. Gerai, toliau pakalbėkime, kas per daiktas yra tas moteriškas stresas. A, jo, šitas geras. Gerai, čia tokia tema. Mhm. Žiūrėkit. Kaip dabar man čia taip pasakyti? Kad suprastų, ne, visi, nes labai turi būti toks nepataikaujantis ir ne, koks ten būna, kur labai mandagus žmonės, kur visiems patik bando. Ne, aš tai nebandau, man norisi, kad nu, suprastume. Nu gerai, pradėsiu taip, kaip ateina man, ne? Tai stresas yra vyriška energija. Stresas pas moterį yra vyriška energija. Jeigu pas moterį nėra vyriškos energijos, tai yra jos nu, mažai, nu, tai yra, jos yra tiek, kiek turi būti, nes moterį turi būti be vyriškos, nu, yra joje, nes pas jie nėra stresu. Suprantat? O žiūrėkit dabar atvirstinis dalykas. O kas yra stresas pas vyrą? Kaip jis atrodo? Stresas pas vyrą yra moteriška energija. Žiūrėkit. Moteris, jeigu strese, stresas tai yra, aš taip bendrinam, ne? Stresas, tai yra įtampa, ne? Tai yra toks, sakykime, susikaustimas. Moteris, kada stresi, jinai susikaušius, jinai tokia, jinai, nu, tokia, nu, kaip sakyt, rieska, kaip sakyt, tokia, nu, žinau, kažkiek gruboka, kažkiek, nu, suprantat, ne, moteris, ne, kai moteris atsipalaidavus, jinai švelni, jinai mėgšta, jinai rami, nu, jo, stresas yra atvirkštinė, ne, suprantat. Dabar, kas yra stresas pas vyrą? Tai yra, jis tampa moterim. Tai yra per daug moteriškos energijos. A, ką daryti? A, jūs jaučiatės, kaip jis elgės? Kaip daugiau būdinga, nesižeiskit, ne, bet tiesiog čia ašgi pasakau, ne, apie visiškai gilius ir kitus dalykus. Suprant, kas yra stresas pas moterį. Nori stresą patirti nuolatos, nori hormonų pokyčių, generuokit savyje vyrišką energiją, apsiimkit vyriškus darbus.
būkit disciplinuotos, valingos. Kovokit, laimėkit, nugalėkit, ginčykitės. Ir bus vyriška energija, ir bus stresas, įtampa. Dings švelnumas, dings minkštumas, dings lankstumas. Pasakykite, aš neteisius. Nu, aš visadagi mokinuosiu. Gal aš neteisius? Nu, gal ne tai. O vyrai, suprantat, ne? Neįsileiskite save moterišką energiją, jūs vyrai. Visi tie patogios pozicijos vyrai ir gyverkia, tai aišku. Bet, blėt, nekas mėnesį, atsiprašant. Nu, nes jau čia galvosi, o aš nemotyvuotas. Nežinau, čia ne man. Po mėnesio kokios naujom darbe ar naujo veikloje. Kas tai yra? Tai yra moteriška energija. Uždėkit laiką, parašykit, sutinkat, parašykit, nesutinkat. Žinau, kas prašys, nesutinka, nenorės, nes sakysiu. Pasakyk. Aš noriu šis žinot, gal ne. Gal ten vežliuko energija, dėl to. Astėjau, ką tu manai? Gal ne taip? Aš manau, kad plačiau apie vyrišką ir moterišką energiją galės sužinoti tie, kas pasirinks mūsų specialų pasiūlymą. Dėkai, aš jau matai, kas gybėga, čia liko porą valandų. Sakai, dedam. Gerai. Paskui praktikam, taip. Gerai, draugai, tai mes turime nerealius mokymus. Jie vadinasi ideali pora, naudojimo instrukcija, kaip sukurti tą idealią porą. Ir kaip eiti jie... link jos. Sukurti čia aš atsieit, kad bus žingsniai ir viskas. Ne, ne, eiti link to atkūrimo. Supras, kas tai yra. Gerai, tu autorius, tu geriau ir paaiškiai. Kaž... Nes visi kaž... tai ką, pasakysi, ten bus parašyta, jo, 5 punktai. Ne, ką daryti? Ką daryti? Astiu, sorry, pertraukite. Va, tai viskas, mes paleidžiam tuos mokymus. Mokymai šiandien net su, nežinau, 60 turbūt procentų nuolaida, vietoj 179, tik 79, bet tik iki vidurnakčio. Tik šiandien, tik dabar spaudžiat komentarą, pasiemat 5 valandos nuostabių mokymų. Ir viena iš temų, va būtent, yra apie vyrišką ir moterišką energiją. Tai aš temas dar įdėsiu į komentarą, ten yra kelios dalys, o mes tada galim tęsti. Tai sekanti temelė, kurią norėjom dar apžvelgti šiandien, tai yra kas... yra ta vyriška tinginystė. Kodėl tie vyrai tingi? Kas čia jiems atsitinka? Ja, čia tokia labai linksma tema. Iš tikrųjų moterim nepatiks, vyram patiks, bet žiūrėkit, koks dalykas. Tinginystė, žiūrėkit, reikia suprasti, kad, nu, čia tokia bazinė dalyka, aš pakartosiu, tai mokymuose kalbu, bet taip, moteris laiminga, kada laiminga, nori kažką daryti. Vyras laimingas, kada nieko nedaro. Aš kalbu apie bazinius mūsų tokius principus bazinį. Ką tai reiškia, žiūrėkite. Vyras kils nuo sofos arba kažkada darys, kada tai būtina, neišvengiama. Ne? Tai reiškia, jis yra problemų sprendėjas. Vyras išmė vyrišką energiją, vyras iš prigimtinė tokia mūsų pozicija. Tai yra spręsti problemus. Vyras neskirtas džiaugtis, auginti, ten, ostyti gėles, gaudyti drugelius. Ne, tai yra nėra problema. Jis nuo to nesijaučia laimingas, nuo to nerealizuotas, nu, tai yra ne jo prigimtis. Kas yra moteriai? Grožis, ne, ir visi kiti dalykai. Tai reiškia, vyras, ką turi daryti? Jis supranta, kad galbūt bus karas, galbūt bus kažkokia priešai, gal kažkokia medžioklė. Tai ką jis daro? Jis taupo savo energiją. Tuo tinginys tai yra energijos taupimas, nes galbūt rytoj bus karas. Ko moteris nesupranta ir net vyrai apie save nesupranta, ir čia vat irgi labai svarbus dalykas šitas, kadangi mes esam ne gyvūnai, kurie gyvena pagal instinktus, o mes esam protingi žmonės, reikia užduoti savo klausimą. Jeigu aš nieko nenoriu, tai pas mane taip. Arba nėra problemų, tai yra, man nesukuria niekas jų, moteris, vaikai, nežinau, dar kažkas, nes būna, kad nu, reikia pagalbos, ne, problemų, reikia ten moterį naujų kailinių, arba ten mašinos, arba kelionės, ne, nu, nori, tu sako, o. Jo, tai aišku, gražiai, neburbėti, nu, čia aš plačiai mokymuose pasakoju. Jo, tai reiškia, nėra problemų, niekur nejudėsiu, tai yra visiškai teisingai. Ir vyrų, jeigu jis adekvatus, jam yra, nu, beprasmė kažkokie veiksmai, jis nenori beprasmė veiksmų. Bet
Kadangi mes sąmoningi vyrai, mes patys savo galim sukurti tikslus. Patys. Bet mes išaugom moteriškam pasaulyje, mes išaugom tokiam pasauliu, kur mums visada sakė, ką daryti. Ir kai mes tampam suaugusi, mums nesako, ką daryti. Mus neverčia, mus negazina, negrasina, kad iš mokyklos išvarys, ar ten iš klasės, ar dar kokie nors dalykai. Ne, ir mes jau taip išsidresiruojam, ne, to aplinkoje, kad mes sakom, nu, ką, nu, pavalgęs, aš užsotus, poreikiai mano maži ir ką man kilt nuo tos sofos. Man užtenka. Ir kai mes atsidurim santykiuose, to gali neužtekti. Ir vat iš čia iškylo tas, kad, ai, mano vyras tinginys. Ne, jam yra gerai, jam gana, jis nemato tame problemos. Jis nėra tinginys. Suprantat? Jeigu taip vyrai būtų tinginiai, nu, tai tada būtų, nežinau, tada būtų, ten, nežinau, 2 miliardai bomžų, ne? Ne, nėra taip. Tiesiog tai, ką jis turi, yra pasiekęs, jam yra gana. Ir čia yra užduotys arba moters, jo, sukelti kažkokias situacijas problemas, kurias jis norėtų įveikti, kuris, nu, būtų, tai būtų naudinga jam, ne tik moteriai. Jam būtų, augtų, progresuotų, būtų laimingas, didžiuotųsi savimi, na, ir taip toliau. Arba jam pačiam prisimti atsakomybę. Ir todėl čia, iš čia ir kilo paskui tas paieška savęs, nes niekas nemotyvuoja, ne, nu, čia, bet čia po to, čia pasiekmė. Reikia spręsti šitą prigimtinį dalyką, kad taip yra. Jo. Ir toliau, dėl to atsirado visokios technologijos per karašnikų, statyk savo didelius tikslus, ne, daryk ne prognozę, o deklaraciją, deklaro, kad aš va tą pasieksiu, kad tave tai kankintų. Ne, ten aš numesiu ten per mėnesį 3 kilogramus. Pavyzdys, ne? Ir jeigu tu esi, sakykime, nu, teisingas žmogus, tai deklaravai kažkam, pažadėjai, tau bus gėda, kad tu to nepadarysi, tai ir bus tavo motyvacija keltis nuo sofos. Nu, aš duodu primityvų pavyzdį, bet iš tikrųjų tai viskas veikia. Įsipareigojimai, atsakomybės, vyra padaro vyru. Tai yra, jis nustoja tingėti. Todėl viskas gerai su vyrais, kurie tingi, reiškia, jie neturi problemų, reiškia, jie nesukuria savo tikslo, kurio nori siekti, arba neturi tos aplinkos, kurias priverčia jos judėti. Viskas. Paprasta. Ir dabar, kai žino tokį raktą, niekam nesakykit, o panaudokit. Nu, vyrai savo, o moteris savo vyrams. Bet čia reikia būti išmintinga moterim. Į kaktą mesi, tai o kam? Tai turbūt realiai, jį, nu, kad jis norėtų pats gi čia. Ne dėl to, kad jūs burbat. Bet kai jis dabar suprantat, kad nėra blogas, tiesiog jis iš tikrųjų, jis visas dabar paskavo, kas matys šitą video, taigi matys gal YouTube, dar kažkur, ne, kad bus, tai žinot, 1000 žmonių, pažiūrėjau, pažiūrės. Užduokit savo klausimą. Kiek kartų moteris galvoja, kad, pažiūrėjau, mano tinginys, arba koks brolis, nu, kas nors, įvairūs vyrai. Va, jums atsakymas. Ir jūs tikrai žinosite, kad ar tikrai iš tikrųjų kas jis pavalgęs, jam užtenka, kažkas geimina žaidimą, na, stoga turi, nu, jo neturi mašinos, nu, neturi darbą, nu, ten kažką, ten prasuka, vėl sėdi. Nu, taip, nes jis pats neišmoka savo statyti tikslų ir aplinka jo to neskatina. Tai va, Astiu. Taip, Jevgenijau. Tai visiems vyram, kurie nori daugiau, nori išlaisvinti galbūt vyriškumą savo, aš parašiau taip, susigražink vyriškumą savo. Tai tiesiog nuoroda komentaruose, kitą savaitę mes jau turėsime 2 dienų mokymus, stovyklą visą vyriškumą. Tai labai. Taip, tai tikrai rekomenduojam, kviečiam, jeigu turite klausimų, tą temą rašote į komentarą, noriu. Arba ten užpildykit, man atrodo, yra, kad palik kontaktus, ne, kad mes jau ką galim paskambinti. Galima parašyti į čatą, visokių galimybių yra, vyrai ieško sprendimų, tuos sprendimus jie ras. Jeigu jiems tikrai reikia, tai jie ateis ir ras. Tai, ten bus taip stiprų, nu žodžiu, ten bus labai stiprų. Jau čia bus vieni tokių, todėl bus uždaryti tik vyrams, jokių ten, aišku, įrašų nieko nebus, nes bus ten vyriškai. Patikrinsim, kas yra kas. Sužinosit tokių dalykų. Tiesiog, aš pats laukiu, nes jūsų klausimai, situacijos dar irgi mane paskatins permatyti, peržiūrėti tas pačias situacijos, kas buvo vienai, pasirodo yra kitaip, bus labai stipru, labai laukiu. Nu tiek liko, aš jau čia galvoju nesulauksiu, čia jau savaitę liko, ačiū Dievui. Gerai, tai Astio, iš manęs tiek turbūt, ne, tu gali papasakoti apie tą pasiūlymą, taip. Apie vyriškumą, ar dar yra. Jo, tai mes turime dar keletą klausimų, čia tokių. Taip, tai va, į tą patį
vyriškumą tiesiog Raimonda pasidalino, kad vyrai užaugo moteriškam pasaulyje, moteris vyriškam spaudime, dirb, daryk, viskas reikia, tikslai, pinigai, tai va, nei tie nėra laimingi, užaugom kažkokie iškreipyti. Taip yra, dėja. Aš matau, aš irgi taip nemėgstu, kada sako, kad aš nors taip irgi kartais sakau, va, traumuoti ten, va, arba iškraipyti. Tiesiog mes tokia susiformavo. Nu, netinkami laimingam gyvenimui. Gyvenimui taip, išgyvenam gi čia, ne, nu, kas čia visi normalų žmonės, ne, ne kažkokie ten. Nebėgiojam, žmonių nemedžiojam, ne. Tai, nu, bet laimiai mes nesusiformavo. Laimiai niekas ne mums, kad mes būtume laimingi. Atitinkamai, nu, dabar mūsų užduotys dėka mokymų transformuoti save, pakeisti tokį, kuris bus laimingas. Tai vat mes prie to prisidedam labai aktyviai. Naudokitės, čiupkite, investuokite save. O dabar žinau, kad šiandien tai irgi buvo mieste ir ten vat, draugas pirko, aš vakar pirkau papildų. Ir taip žin, diskutuojam, o, nu, brangu. Ne, papildai įvairios, bet galvoju sakau, žiūrėk, betgi viską, visa ko pradžia yra sveikata. Nu, kaip dabar sakyti, kaip, nu, visa ko yra gera savijauta, sveikata, ne, nu, metai vis tik eina, ne, tai kaip tu gali tam gailėti? Taigi, o po to, žiūrėkit, kas po sveikatos yra? Mąstymas. Negi jūs galvojat, būtas jūsų, kas jūs būtas? Mąstymą duos, sveikatą duos, kas būtas, arba ten mašina, ar ten kažkas. Ne, pirmiausia yra, nu, biologija, fiziologija, ne, tai yra kūnas, kuriame sėdi viskas. Tada mąstymas. Jo, kaip aš reaguoju. Tai reiškia, antra investicija didžiausia. Ir po to visas kitos investicijos. Pas mus kaip, ne, į save, į tą ir tą neinvestuoja, bet viską kitą perka. Naujausiai telefonai ten, kur tik, kur, nežinau, ko tik nuoti sugalvos. Bet ne į savo kūną ir ne į savo sielą, sakykime, ne investuoja. Tai va taip ir gyvena. Tuo pirminė investicija tai yra kūnas, antrinė yra mąstymas, protas, siela, žinios, o po to viskas kita, nes tada bus viskas kita ir labai gerai. Tai vat. Ačiū, Evgenija, už tokį samą atsakymą. Dar turėjom klausimą apie stresą. Tai vat klausimas, tai tas stresas niekam nenaudingas tada, nei vyrams, nei moterims. Nu, žiūrėk, o čia yra esmė. Jeigu tau aplinka, sociumas leidžia būti 100% vyru, kuris kartais agresus, nes jis ronas leidžia, tau atleidžia, nes sako, fuu, gėda, aš pasakau kažkokiam live ar mokymuose, ne, kad jeigu susimuš vyrai, ten bus moterų, kitą kartą vyrą nepakvies. Jeigu vyrukška kompanija ir susimuš vyrai, jį pakvies kitą kartą. Nu, jeigu jis ten kažkoks draugas, ne iš gatvės. Tai yra esmė, jeigu leistų vyrų būti, jis nejaustų niekada streso. Jis nejaustų moteriško energijų, tarkim, jam nėra, jam aišku, jis eina, daro, kovoja, jis nesupranta, kaip tu nebijai, čia moteris, taip sako. Suprant, o ką kiti pagalvos, čia moteris, taip sako. Ir tarp kitko, jinai teisingai daro, jinai rūpinasi to socialiniu gyvenimu, ryšiais socialiniais. Ta empatija, tai yra pas ją yra tame duota genetiškai. Jinai galingesnės šitais dalykais. Kai vyras galingesnis, paprastai fiziologinis, taip literus bukesnis, primityvesnis, tiesiai mato, negali multitaskinti ir taip toliau. Supranta, tai logiškai, todėl vyras vyriškis, jis, kas yra stresas? Jeigu pas tai viskas gerai su testosteronu, ne, suprantat, kaip ir moteris, koks stresas pas ją, jei viskas gerai, vyra atleido iš darbą, vyras viską įspręs, a, pas mus kažkas šalta, nieko, vyras užkurs, man, jinai, o kas, kam ją, jinai kitais dalykais, bet sako, jūs turite teisingis, nu, čia pas mus auditorija gera pratinga, nepagalvos, kad čia, oi, tai moteris čia pažemino, o vyrui čia galima būti bet kokiu, nu, jeigu taip galvoja, tai reikia, nu, patobulėti. Taip, tai nieko tikrai nenorim žaisti, tiesiog. Mes visus mylim. Visus mylim. Taip, gerai, dar vienas, manau, svarbus dalykas, ką matau komentaruose, tai Raimonda vėl parašė tokį ilgą situaciją, tai perteikiu tiesiog esmę, kad mes kalbėjome, jog du žmonės yra ne visai pilni, arba jeigu jie pilni, jiems reikia bendrą tikslą siekti. Ir vat klausimas yra, vat kol mes dar esam nepilni, tai mums geriau būti atskirai, ar būti santykiuose, kad viens kitą galėtume mokyti, dirbti, keistis, padėti viens kitam, galbūt mūsų toks kelias yra. Aš supratau, žiūrėkit, grįžtame pirmą įvadas. Nu, pradžia, kaip mane ir kam įtakoja aplinka? Tai jeigu tau
Vienatvė, tai yra aplinka, kada nėra žmonių arba mažai, jų įtakoja progresui, laimiai. Nu? O jeigu tau reikia antros pusės, kad jinai įtakos tave progresui ir laimiai ir augimui. Suprant, mes dažnai instrumentuose pasimetam. Yra antra pusė, nėra antras pusės, čia yra instrumentas, bet kam jisai? Koks tikslas? Jeigu tikslas, ne, tarkim, progresuoti ten, augti, mes ir ieškom instrumentų, o ne kalbam apie instrumentą, pamirždami dėl ko iš visą tai. Ir jeigu jūs užduosite taip, kad aš noriu progresuoti, ne, aš noriu būti pilnų žmogumi, ne, kuris sukurs greitai, jo, ateityje, santykius su kitu pilnu žmogumi, pas jūs tada, jūs tada perjaučiat prie save, pabandot, patastuojat ir žiūrit, a, man geriau galbūt auk santykius. Kitas sakys, ne, man geriau vienam būti, aš taip nesiblaškau, keičiuosi, stiprinus iš tikrųjų. Aš neretai būdavo vienas. Nemažą laiką tam, kad pasikeisti. Suprantat? Bet dabar negalima tai imti, kad visada. Aš labai stipriai augau santykiuose, labai stipriai augau vienas. Reiškia, matot, viskas priklauso nuo aplinkybių, nuo mano būsenos, nuo to, ko man reikia tuo metu. Ir aš negaliu atsakyti, vat, aš tai viską per savegi pasakau, ne, ne, kažkur ten perskaitis, ne. Tai aš negaliu atsakyti, kas jums geriau. Toliau jūs turite nepamesti tikslo svajonės, ir tada instrumentai bus aiškus. Va taip, klausimas geras. Super, ačiū Evgenijau, ačiū tau labai už šias mintis, už žinias, už nuostabius mokymus, kuriuos kuri ir esi sukūręs. Ir va, šiandien priminsiu dar kartą žmonėm, kad turi nuostabią galimybę. Taip, nuorodą dėl. Čiupkit. Tikrai taip, bus. Super. Tai aš atsisveikinu, pasimatysi mokymuose, kas įsigys. Vyriškose mokymuose irgi taip pat, nestabdykit. Kaina kyla, tai bus dar didesnė ir liko savaitė. Taigi, ačiū visiems. Viskas jūsų rankose. Jūsų gyvenimas taip pat. Iki. Ačiū, Evgenijau. Iki pasimatymo. Na, o draugai, ką, aš dar kartą pasidalinu. Super geras pasiūlymas. Trijų dalių mokymai. Komentaruose yra temos. Tai yra apie vienatvę, yra apie vyrišką, moterišką energiją plačiai, ką Evgenijus šiandien kalbėjo tose mokymuose, taip pat apie finansų šeimoje, apie motivaciją, kaip motivuoti vyrą ar moterį, apie neištikimybę, apie skirybas. Skirtis tarp kitų irgi nėra labai blogai, jeigu jau jūs priėjote tą tašką, kai su to žmogum tikrai viską atlikote, kaip šiandien ir kalbėjom, galbūt savo misiją jau tą padarėte, o jūsų laukia gal jau kitas žmogus. Tai apie visą tai ir apie realybę ir iliuziją santykiuose galite rasti mokymuose ideali pora. Tai super pasiūlymas, pasinaudokite jo tik tai šiandien, tik iki vidurnakčio. Ir jeigu kažkas turite kažkokių norų, nežinot kaip susisiekti, domina mokymai, norite dalyvauti kažkur susitikimuose, parašykit komentarį, tiesiog noriu. Ir mes sukontaktuosim. Tai va, ačiū, kad buvot, ačiū, kad rašėt klausimus, pasidalinkit transliaciją, jeigu žiūrite mūsų YouTube, matau, žiūrite, tai užsiprenumeruokit kanalą, užsidėkit varpelį, pamatysite daugiau tokių susitikimų. Tai su jumis buvo Aliancium ir gražaus visiems likusio vakaro ir gerų santykių. Iki.